Štai taip atrodo paprasčiausias pradinės C++ builder projektas. Galime jį įdėti, pavyzdžiui, mygtuką. Ir teksto išvedimo lauką. Tai dabar kiekvienas iš tų taip vadinamų komponentų turi daug įvairių savybių, kurias čia galim peržiūrėti. Pavyzdžiui, pakeisti jo antraštę. Tai paspausk. Nestandartiškai prie komponento būna parašytas jo vardas. Vardas, name angliškai, štai yra kur nors čia. Jį irgi galima pakeisti, tačiau dabar mums tai nesvarbu. Du kart paspaudę ant komponento, gauname kažkokią tai funkciją, tiksliau metodą, kuris susietas su to komponento paspaudimu. Tai yra, tai, ką mes čia suprogramuosime, bus įvykdyta tada, kai programos metu mes spustelsime mygtuką. Mes prašom kanalus taip. Mes išvesime vieną eilutę į memo laukelį. Memo laukelis tiesiog yra teksto laukelis, kuriame gali rašyti tekstą. Štai taip, memo vienas, lines, nes lines yra jo eilutės, add yra metodas, kuris prideda eilutę, add labas rytas. Pabandom. Paspaudžiam vykdyti. Tarp kitko, galbūt reikėjo išsaugoti viską prieš tai. Nors neatrodo, kad veikia. Štai, paspaudžiam, gaunam tą eilutę. Gerai, uždarom. Ir išsaugom viską. Išsaugom, kur patinka. Pavyzdžiui, čia. Pamokėlė. Tai nedaugi skaitai. Pavadinam, taip, paliekam. Mums nesvarbu dabar užvadinimai. Štai taip. Vieną eilutę atspausdinam. Ar galėtume vienu paspaudimu daug eilučių parašyti? Tam naudosime ciklą. For int i lygu 1. Taigi, skaitliuką pasidarom. I bus mūsų skaitliukas, kuris skaičiuos, kiek kartų kartoti veiksmą. I mažiau lygu, pavyzdžiui, už 5. Ir i plus plus reiškia, kad i didės po 1. Dabar parašom riestinius skliaustus tokius figūrinius, kuriuose nurodysim, ką turi daryti ciklas. Tai mes nukopijuosim savo vaizdelį. Ir tiesiog atspausdinsim labai paprastus dalykus. Skaičius i. Reiškia, tas skaitliukas bus atspausdintas ir bus matyti, kaip jisai keičiasi. Išsaugom ir išbandom. Taip, atspausdino labas rytas ir atspausdino daug skaičių. Gerai. Dar kartelį pažiūrim. Kas per biesas yra tas ciklas? Jis mums nurodo, kiek kartų kartoti veiksmą, tačiau tai susideda tas nurodymas iš trijų dalių. Tai yra pradžioj nurodom pradinę reikšmę skaitliuko. Ir tuo pačiu apsirašo, kad skaitliukas bus sveikasis skaičius. Paskui nurodo, kaip kiekvienam žingsnį patikrint, ar ciklas dar turi tęstis, ar jau turi baigtis. Tai yra, jis tikrina, ar i yra mažiau arba lygus 5. Tai reiškia, jis didės nuo 1 iki 5. Ir šitoj daly jis tiesiog skaitliuką padidina. Reiškia, jis pasako, kad atlikus veiksmus visus, tos išvardintus cikle, tos veiksmus, i turi padidėti vienetu. Ta pati galima parašyti štai taip. I lygu i plus 1. Įstikinam dar kartą, ar nieko nesklydom. Tikrai taip.
Aš tarp savo neišsaugojęs, bet tikrai viskas turėtų būti gerai. O dabar pabandom padaryti dar vieną mygtuką. Taip. Ir jame. Kur čia mūsų? Caption, pavadinsim jį. Duosim antraštę kitokią. Taip. Atvirkščiai. Taigi, šitame mygtuke mes atvirkščia tvarka atspausdinsim skaičius. Kad daug nevargti, mes galim nukopijuoti iš ano mygtuko ciklo. Kaip matote, visų tų mygtukų, kaip sakant, paspaudimo metodai būna aprašyti viens šalia kito. File unit 1 cpp. Pradžiai mums to užtenka. Gerai. Ir kaip atskirti, kuris metodas kam priklauso? Ogi pagal vardą. Dažniausiai būna parašyta, kokiam komponentui ir kokiam jo veiksmui šitas metodas taikomas. Reiškia, šiuo atveju, kai paspaudžiamas mygtukas 1. O čia, kai paspaudžiamas mygtukas 2. Gerai. Tai mes norim atvirkščiai spausdinti. Todėl pas mus pradžiai i turi būti lygu 5. Tuomet jis turi mažėti iki vieneto. Reiškia, kad jis mažėtų iki vieneto, tai jis turi būti daugiau arba lygus 1. O kad jis mažėtų, mes parašysim i lygu i minus 1. Bandom. Taip, atvirkščiai. Atvirkščiai spausdina nuo penketo iki vieneto. O taip spausdina, ką ir anksčiau spausdino. Puiku. Pradžiai, manau, užteks. Viską išsaugom. Galima sumažinti. Štai mūsų forma. Tarp kitko, kartais pravartu tarp formos ir programinio teksto persijungti. Tai va yra mygtukas. Čia yra daugiau mygtukų įdomių. Jie išvardina visus mūsų turimus failiukus arba visas turimas formas. Šiuo atveju turim vieną formą. Taip. Aha. Kartais programa paklysta. Tai yra, mes galime būti cikle padarę kažkokią klaidą kvailą, kad i visai nesikeičia. Pavyzdžiui, jeigu mes čia netyčia parašytume i lygu i arba plius i lygu i plius 0. Atsiprašau, čia kabliatuško nereikėjo. Tai dabar pas mus i niekad nesikeistų, visada būtų lygus 5 ir i ciklas niekada nesibaigtų. Tai gautųsi taip vadinamas amžinas ciklas. Pabandom. Tai dažnai apsikvailina, kaip sakant, pradedantis programuotojai ir galvoja, kas dabar čia darosi. Ir nežino, ką tada daryti, nes nors gal ir leis mums programą uždaryti. Ne, tada programa nelabai nori klausyti tavęs. Tai galima kreiptis į run punktą ir susirasti program reset. O, atsiprašau, visgi baigėsi, sureagavo anksčiau. Štai. Vėl grįžom ir galime, reiškia, kažką pakeisti. Čia gražinam tai, kaip buvo. Išsaugom. Užteks.